Programėlė Alfa horoskopai skirta visiems besidomintiems astrologiją ir nuolat skaitantiems savo horoskopus. Gražiai apipavidalintos programėlės pagrindinėme lange rasime visus 12 zodiako ženklų. Išsirinkę savąjį, pamatysime dienos horoskopą. Horoskopai tai vienintelė programėlės funkcija, todėl greitai ir lengvai, netrukdomi jokios papildomos informacijos, rasite ir perskaitysite savo dienos horoskopą. Manau, kad tai nuolat skaitantiems savo horoskopus padės sutaupyti laiko. Šią ir kitas lietuviškas programėlės bei jų aprašymus rasite adresu programėlės.omnitel.lt.